Laisvės partijos pirmininkė perrinkta Aušrinė Armonaitė. Ji buvo vienintelė kandidatė. Partijos suvažiavime Armonaitė sakė, kad dabar svarbiausias darbas – pasiruošti kitame atvyksantiems rinkimams – pilietybės referendumui. Partijos pirmininkės manimų Laisvės partija turėtų kelti kandidatą į prezidentus. Vakar konservatoriams nusprendus, kad dabartinė vyriausybė lieka dirbti, Armonaitė sako, kad Laisvės partija taip pat pasirengusi tęsti darbus, bet tikisi, kad sprendimai nuo šiol bus derinami koalicijos taryboje.